540 diena. Šiandien yra daug naujienų iš Orichivo krypties. Paskutinį kartą jums pasakojau, kad ukrainiečiai atliko sėkmingą seriją puolimų rytus nuo robotinės ir sugebėjo išstumti rusus iš jų pozicijų. Tai buvo svarbus žingsnis, norint užimti pačią robotinės gyvenvietę. Jei pažvelgsime į topografinį žemėlapį, pamatysime, kad ukrainiečiai judėjo slėniu. Tačiau nors iš pirmo žvilgsnio atrodytų, kad ukrainiečiai judėdami per žemumą save pastatė nepalankę padėtį, bet iš tiesų jie sukūrė idealias sąlygas kitam puolimui. Kai rusai buvo išstumti iš mažo miško, ukrainiečiai judėjo per mišką iki praktiškai rytinių robotinės pakraščių. O kadangi ši miško pusė išsiplečia iki kalvų, ukrainiečiai rytinėje kaimo pusėje tvirtino gan gerą ugnies kontrolę, taip išstumdami rusus nuo išorinio krašto. Be to, ukrainiečiai gilindami savo plasdarmą ir tvirtindami kontrolę rusų apkasuose į pietryčius nuo robotinės, pavertė kritišką tiekimo liniją labai nesaugią. Bet be priešų pajėgų sunaikinimo, buvimas taip arti tiekimo linijų taip pat leidžia rinkti daug svarbios informacijos. Šį kartą ukrainiečiai pastebėjo, kad rusai atlieka karių rotaciją ir pasinaudojo šią laikiną suirutę ir sumažėjusią kontrolę regione. Rusų šaltiniai pranešė, kad kai rusai pasitraukė nuo kontaktinės linijos, ukrainiečiai atliko žvalgybos puolimo operaciją ir įžengė į robotinę šiaurinės pusės ir netgi pasiekė gyvenvietės centrą. Geolokuota medžiaga rodo, kad rusai bombardavo Ševčenkino gatvę esančią gyvenvietės vidury. Rusai bandė surengti kontrpuolimą, bet ukrainiečių pozicijos miške pasiteisino, nes rusai taip pat pateko kryžminę ugnį ir atsitraukė. Šiuo metu kiekviena pusė kontroliuoja apie 35% kaimelio, o likusi dalis yra pilkojoje zonoje. Neseniai rusų pajėgos taip pat buvo visiškai išstumtos iš bent vienos miško juostos į vakarus nuo kaimo ir dalinai išstumtos iš kelių kitų. Atsižvelgiant į ribotą rusų pajėgų galimybę naudotis žemės komunikacijomis išteklių tiekimui ir rotacijai, mažai tikėtina, kad rusai galės ilgai išlaikyti šią gyvenvietę. Rusų šaltiniai pranešė, kad ukrainiečių pajėgų koncentracija miško juostose iš Ariono robotinės didėja. Tai reiškia, kad kita puolimo banga gali ateiti labai greitai. Rusų šaltiniai taip pat skundėsi, kad ukrainiečiai naudoja Leopard tankus iš didelio atstumo, todėl juos labai sunku netgi identifikuoti, nekalbant jau apie jų sunaikinimą. Ukrainiečių kariai teigia, kad dabar jie daugiausiai naudoja Leopardus kaip snaiperius ugnies palaikymui. Taip jie gali paleisti greitą ir pražūtingą ugnį iš kelių kilometrų atstumo, net neprireikiant be reikalo atidengti mašinos. Remiantis dabartinę dinamiką, analitikai padarė išvadą, kad ukrainiečiai tikriausiai bandys sukurti išsikišimą ir jei įmanoma pastatyti rusų pajėgas robotinėje į kišenę. Siekdami sunaikinti ukrainiečių sunkią techniką naudojamą šiems puolimams, Rusija į regioną atgabeno K-52 sraigtasparnius, kad sunaikintų šią grėsmę. Rusų šaltiniai pranešė, kad šiandien ryte ukrainiečiai panaudojo iki 4 tankų ir šarvuotų kovos mašinų, ir būtent todėl rusai ir išsiuntė sraigtasparnius jų sumedžiojimui. Rusų nelaimė, ukrainiečių kovotojai iš 47-osios brigados buvo pasiruošę juos pasitikti ir numušė vieną tokį sraigtasparnį. Tai jau 8-asis sraigtasparnis, kurį 47-oji brigada numušė šalia robotinės. Šį kartą kariai, kaip pranešama, naudojo švedišką žmogaus nešiojimo oro gynybos sistemą RBS-70. Skirtingai nuo įprastų žemė oro raketų, RBS-70 taikosi lazeriu, kas padaro sraigtasparnį išleidžiamą klaidingą šilumos taikinį beverčių ir gerokai padidina sėkmingo šūvio tikimybę. Be to, šios sistemos nuotolis pastebimai didesnis, ir tai buvo pagrindinė priežastis, kodėl rusų pilotams toks puolimas buvo netikėtas. Palaikykite kanalą paspaudę patinka mygtuką, ačiū žiūrimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.